Laidą remia Meistro namai. Čia pakavosiu po kol kas. A, jūs jau viską matote. Sveiki, ačiū už žemimą. Šiandien mūsų du viešniai. Aurimas Navys, žmogus su Captain America žaptais ir buvęs specialiųjų pajėgų karininkas, buvusiu nebūna. Ir Mindaugas Sejūnas, mano senas kolega iš televizijos laikų. Kaip tave, kas tu toks dabar esi? Aš irgi buvęs vienoje tarnyboje ir šaulys. Ir visuomis, šaulys? Ir visuomenės informacinio saugumo šaulys. Tarnybos steigėjas, mes abu. Ir jūs esate visuomenės informacinio, dar kartą pavadimo. Visuomenės informacinio saugumo agentūra. Jėzus, koks sudėtingas pavadimas. Komerciškai nesėkmingas. Kodėl? Visa. Visa. Ne, jūs galėtumėt pasivadinti kaip nors beveik Mosadas. Ne, beveik, ne, nieko blogo. Galiu patraukti? Taip, prašau. Jeigu lietuviškai visa, tai angliškai PISA. Ok. Public Information Security Agency. Aš nesikeikiu, aš sakau kaip skambu. Aš supratau. Gerai, aš jūs pasikviečiau čia tam, kad mes su jumis pasišnekėtume, aš anticipuoju įdomu labai pokalbį. Aš iš karto atsiprašau rėmėjų, kad neinicijavau jūsų klausimų uždavimą šitiem dviem ponam, nes mes laiku turim pusantros kažkur valandos tik tai. Ir aš nebejoju, kad būdami trise, o ne dviese, mes tiek išsikalbėsim, kad jūsų klausimus mes jiems ištransliuosim kažkur po pusės metų, kai mes juos vėl čia pasikviesim į studiją. Sitrepas, kas ten vyksta dabar Ukrainoje? Staigiai. Mes čia tiesiai jėtri kalbam, ar čia įrašas? Čia yra įrašas, mes galėsim iškirpti, jeigu ką nors, ne taip leptelsi, Aurimai, ir turėkite omenyje. Ne, aš esu pagalvojau, kad pradžioje kalbėjom apie TV3. Ne, aš to neįdėjau. Aš montažą tai išėmiau, pasitikėkite. Gerai. Ne, gal mes tiesiai išnekam, tai būtum labai. Ne. Kas darosi Ukrainoje? Ukrainoje darosi tai, ką mes ir prognozavome turbūt su Mindaugu. Dviejose matyt vietose. Yra ypatingai karšta, yra Kupiansko kryptis ir netoli nuo Kupiansko, tiesą pasakius, ta pati Avdijevka arba Avdijevka. Mhm. Avdijevkoje, matyt, vyksta šiuo metu patys karščiausi mūšiai. Bet aš į rytų frontą su asmeniškai pas labai mažai įsitraukęs. Aš daug mažai žinau, kas ten vyksta, bet aš nedirbu su tais, arba kitaip sakant, aš tiesiog žinau, kas maždaug vyksta, bet nekalbame su tai žmonėmis, kurie tenais yra, o daugiau kalbam su to, kas yra pietuose. Pietuose matyt padarė, nematyt, bet tikrai padarė stebuklą. Pradžia buvo tai, jau dabar galiu pasakyti, kad iš esmės viena brigada persikelė per Dnieprą. Chersono. Driskiai visiškai to nesitikėjo. Absoliučiai, ta prasme. Mhm. Ir jeigu mes kalbėtume apie na, standartinė NATO operacija, tai brigada galėtų pulti maždaug 1-2 km rožė, galbūt. Na, maksimum 3-4 km. Nors 3-4 tai ginasi šiaip, bet, nu, tarkim. Mhm. Tai ukrainiečių jūrų pėsnikai, ką padarė, tai padarė, jie praėjo 20 km plačių rožų, įsitvirtino, plasdarmą pasidarė ir dabar jisai plečiasi. Mhm. Praktiškai, turbūt, dar prieš visus karo institutus ir kitus nevykėlius, kurie tie visi kiti, kurie daug ką sako, kas vyksta neva, tai mes jau, kai pranešėm savo skaitytojams, tai buvo būtent apie mūšius prie Krinki gyvenvietės, tai jeigu taip įsivaizduoti Chersono regioną, Dnieprą, tai nuo Oleškiai link Kvazačio lagerį, dar truputį toliau yra Krinki gyvenvietė, ten yra labai didelis rusų kontingentas yra smarkiai labai įsitvirtinę ir kai sužinojau, kad ukrainiečių tos pajėgos, kurios persikėlė Dnieprą, bando tenais pult, tai na, buvo labai turbūt nenustebinsiu nieko pasakydamas, kad mintyse nusikeikiau kelis kartus, nes na, aš daug mažai suprantu, kas ten jų galėjo laukti. Ir tokia panašiai pradžia ir buvo, jie turėjo užsiminuoti netgi patį save, kad rusai neateitų pas juos. Bet viskas gavosi, kaip gavosi, atėjo į pagalbą. Dabar jau ir kiti, ir pėsnik, ir Azovo dalis žmonių. Ir mes matome, kad iš tiesų... Aš važiavau, Šarvo yra pas jos? Ne. Nėra, okay. Ne. Tai yra labai lengvas buvo perėjimas. Daug nuostolių patyrė iš tiesų. Jeigu tai būtų NATO operacija, jinai būtų nutraukta, sakau iš karto. Netgi šitaip. Niekas taip, no, bet jie gina savo šalį. Tai iš esmės tai, ką jie dabar ten turi, turi tikrai gana tvirtai įdėtą, surengtą placdarmą. Ir rusai supranta, kas jų laukia. Tai yra, jie galvoja apie tai, kad bus ta logistinė arterija atkirsta kelias, kuris eina. Netoli Dniepro maždaug
tai ir sako patys ukrainiečiai. Jeigu mes 15 km, dabar jie kontroliuoja 6-8 nuo kranto, jeigu mes 15 praplėstume, mes galėtume galvoti apie puolimą arba link Krymo, arba, na, kuriems patinka. Tai va tokia situacija yra. Aš kaip sąmoningai sakau ten, kur yra gražu, arba ten, kur mes laukiam, kur mes norim, kad būtų gerai, ir mažiau pasakau apie tai, kur nėra taip gražu. Gerai, mes vis tiek grįšim prie ten, kur nėra labai gražu. Man labai tas puolimas yra įdomus. Ar aš ne kariškis, žinai, ir ne analitikas, bet tu kažkiek iš bendro ir iš common sense tu kažką bandai suprasti. Ir atrodo, kad tai yra avantiuristinė, oportunistinė ataka. Aš nesakau, kad tai blogai. Ir toks įspūdis, kad jinai net neplanuota, kad ten kažkas Teodoro Balno būdu, kaip prie Širvintų ir Giedraičių, kai jaunesnis karininkas pats nusprendė, ar gali būti šito? Iš tiesų planuota. Mhm. Ir dar galiu pasakyti, kad planuota ne tik pačių ukrainiečių, bet taip pat, kadangi tai yra taktinio lygio planavimas, tai buvo įtraukti ir kai kurie partneriai, taip sakysim, su savo patarimais. Taip. Tai buvo iš tiesų planuota, galbūt tik tai nebuvo toks mastas planuotas, taip pasakysim. Bet mintis iš tiesų yra ta, ne tik parodyti, bet iš tiesų kirsti, forsuoti Dnieprą, šito operacijų buvo ilgai ruoštas, dar nuo pat vasaros. Čia Lietuvoje jau galiu pasakyti, kad kai kažkur ieškojom, kur nupirkti tam tikrų dalykų, kur manęs pasiklausinėjau, kam tau reikia. Nes, na, pavyzdžiui, pats pajėgų naudojamas, toks, kaip čia paprašiau pasakyti žiūrovams, jis tos mažiukas, reiškia, apykaklė užsidedama, bet jeigu tu įkrenti į vandenį, kaip pas kūnėjai, okay. Ten yra, tiesiog, su šarvai, su viskuo forsuoji, arba... Čia ta, kur lėktuvė pasideda kartais, kad pamėgojot, kažkas tokia, tai. Okay. Baltis, viskas, ko reikia, bet tai, aišku, tai yra lengva viskas, tai nėra kažkokia šarvuota technika, bet idėja buvo ta, kad persikelti, bent keliose vietose užsitvirtinti, tada padėti atvykti remiančiom pajėgom, kol galiausiai su jom įsitvirtinus padėti perkelti pagrindinės pajėgas, kurios iš tiesų turėtų jau galvoti apie didelio plasdarmo įtvirtinimą. Tai pripažinsiu, sėkmę šiek tiek abejojau, bet dabar tas yra, kas yra. Čia baisu kalbėti, turint omeny kontekstą, kad mes čia laukiam jau 4 mėnesius, jau 5 mėnuo, kaip tas kontrapuolimas, kuris iš tikrųjų yra puolimas, jisai... Vienoje vietoje puolimas, kitoje kontrapuolimas. Jo, ir čia dabar džiaugtis, kad ir nedrąsiai šituo išsilaipinimu tenai, plasdarmo paėmimo, nu tiesiog baisu džiaugtis, nes atrodysi kaip kvailelis, kuris čia džiaugiasi kažkokiu 15 km tik paėmimu. Viskas labai trapu, be abejo, viskas labai trapu ir tai gali, va taip va, pasikeisti viskas. Turint galvoje, kad ir rusai kaip visada, jie daro, ką jie daro, jie vietoj to, kad kariauto su kariais, jie turbūt girdėjo, bombarduoja tiesiog Chersono miestą. Aš girdėjau, kalbant apie bombardavimą, Žilinas Vitojus pasidalino, aš nežinau, kiek čia tiesos yra, kad rusai jau naudoja kasetinės skleidžiančias bombas. Okay. Jie naudojasi ir anksčiau, čia nėra kažkokio naujo dalyko. Bet kasetiniam. Klasteriniam reiktų sakyti, bet nu tiek to. Kaip ten bebūtų, pasižiūri į žemėlapį. Tu irgi tuoj gausiai kalbėti, kas sėdi tyliai. Pasižiūrinti žemėlapį, iki Perekopo. Ar reikia iki Perekopo, ar užtenka tik tai tą arteriją, kas yra pusiaukelį iki Perekopo? Ne? Perekopas yra čia ta plona Krymo prisijungimo prie kontinentų dalis. Ar tikrai realu, kad ten galima kažką pridaryti? Ir ar realu, kad rusai nesitikėjo ir dabar jau jiems yra per vėlu? Pats sudėtingiausias dalykas yra visas su puolimu pietuose ir su kontrapuolimu rytuose, yra tai, kad iš tiesų rusai tikisi, nebėra netikėtumo. Ta, ką mes kalbėjom ir ne kartą, ir su užsienio kolegomis, kai jie sako, na, kodėl, togi todėl. Tai jeigu tu po truputį kaupi techniką, po truputį kaupi rezervą, po truputį kaupi dronus ir taip toliau, ir tu ruošė, ir rusai, ir tu žinai, kur tau reikia eiti. Na, jeigu tu galvoji apie, nes iš tiesų toks yra center of gravity, kalbama, anglų kalba. Tai Krymas yra vienas iš tokių labai svarbių taškų, kur jeigu pavyktų jį gerai smogti ir išlaisvinti, na, tai greičiausiai tai būtų pradžia birėjimo visos Rusijos
viso fronto. Ir dėl to rusai tai žino ir jie gynas, jie ruošiasi. Iš vienos pusės tenais, iš kitos pusės rytų fronte. Tai, bet tu tada na, negali išnaudoti netikėtumą. Negali išnaudoti kažkokios priedangos, nes viskas matoma. Bet tada tu gali išnaudoti tai, ką išnaudojo ukrainiečiai. Tai tu išnaudoji beprotybę, tai ko nesitikė. Tai tą tokį, nu, aš nesakyti, ne tai, kad nu, beprotybė, tai tiesioginė prasme. Bet tai, ką, čia kaip išsansu, jeigu priešas galvoja, kad tu smoksi į tą vietą, tai vaidink toliau, bet smokė visiškai kitą, nors tai jos gali būti ir šalia. Tai taip ir čia, na, tas netikėtumo faktoriaus nėra, bet tu gali sugalvoti taip viską, kad, na nežinau, čia kaip su pasala, elementari pasala, visi turbūt žino, kas ten šauliai yra, ar savanoriai, ar netgi profesinės karo tarnybos pėstininkai, kurie mokosi karo akademijoje, kad jeigu tave pateka į pasalą, tai ką geriausia daryti, eiti ten, kur yra pasalos kariai surengi, nes ten nebus užminuota, nes jie ant savęsgi nedės. Na tai tada eini, bet verždamasis per ten. Ne, bet tokį pavyzdį gal duosiu, per daug nesleisdamas, ką aš noriu pasakyti, bet ne, tiksliai, bet apibendrintai, kad suprastumėt, ką aš turiu galvoje. Kalbant apie vieną, taip, na, taip. Pridursiu šiek tiek. Taip. Tai tame kontekste turbūt reiktų irgi žinoti, kad apie, galvojant apie polimo sėkmę, ar ne, kad tas polimas yra sunkiai, vargiai manomas, turbūt, nežinau, Aurimas pritars, dėl to, kad Ukrainai šiandien trūksta ginklų, trūksta šovinių, trūksta gyvosios jėgos, tą pripažino ir amerikiečiai, ir Austinas neveltų į Kijevę, ir iš tikrųjų didelės problemos su mobilizacija. Austinas Kijevė dabar? Jo, okay. Kyvė šiandien, ir gyvosios įgos, ir artilerijos, ir šarvuotos technikos yra didelis trūkumas. Rusija šitoj srity, ukrainiečiai smarkiai lenkia, ir turint omeny, kad rusai labai didelį gylį užminuoja savo laukus, tai tikėtis, kad įvyks kažkoks taigus proveržis ir kad turi labai sukaupę daug ginklų ir amunicijos, tai vargiai yra tikėtina šiai dienai. Taip vokiečiai duos ginklų, taip pagamins, taip duos paramą. Amerikiečiai šiais metais, jeigu iki kalėdų nepatvirtins biudžeto, gali nebūt paramos šiemet, jeigu šiemet nebus, kitais metais nežinia kada, tai reiškia, Ukraina turi tik tai Europos paramą, Amerika neaiškiai yra ir šiai dienai Ukraina turi pati gintis. Galvoti apie tai, kad įsiverš į Krymą ir ten bus taigi kažkas sėkmingo padaryta, galbūt, bet labai, nežinau, čia sudėtinga to tikėtis, nes mes nuo pat karo pradžios skaičiuodavom vienetais, kiek yra, vat, nusintė ten tankų, ne, ten leopardų, ten 25 ar kažkiek ir Ir gal neverta pasakot, bet buvo tikrai nesėkmingų tokių proveržių ir ukrainiečių. Ukrainiečių taip, žinoma, pradžioje mes matėm tos kadrus baisus, kur važiuoja su minu tuo plūgu ir juos tiesiog daužo rusai. Jo, buvo daug sudaužyta, daug nesėkmingų tokių prasiveržimų ir kiek šiandien yra likę tos technikos, kiek tų naikintuvų yra likę, dar kažkiek pakyla į orą, bet tai yra vis tik riboti kariniai veiksmai. Jie kalba apie gynybą, apie įsilaikymą žiemą. Zalužnas siunčia žinutes ir šiandien siunčia, kad mums trūksta ginkluotės, kad mūsų prasiveržimas į Krymą bus priklauso nuo to, kiek vakarai mums suteiks ginklų. Tai va tokia situacija. Kad jau apie Zalužną, tai pakelkim šitą temą. Na, mes ją pakelsim, vėliau grįžkim prie Avdijivkos trumpai. Ten, rusai ten lenda. Ir iš karčios patirties mes žinom, kad jeigu jie lenda, jie ten po 2 ar 3 mėnesių jie padaro savo Bachmutą. Avdijivka yra truputį kita situacija, nes ten yra antras Azovstalis, tengi yra, nu, ne jokas. Jūsų prognozės, ponai. Tai jeigu tai pasakyti, kad taip daro, rusai, jeigu jie nutars, jeigu jie yra nutarę tą padaryti, jie eis vers lavonais, daužys, prasme, kaip jie padaro. Jie išlygina tą vietovę su žeme, ten nelieka nei pastato, nei kokio kampo, kur pasislėpti. Ir likti ten yra ne tai, kad nesaugu, bet tiesiog neįmanoma. Ir nėra prasmės. Apsimoka, taip. Jau, ukrainiečiai pasitraukia, ten virsta lavonieną, rusų faršų ir ta prasme, ta teritorija, tokia lieka teritorija. Ten miestas yra sąlyginis, reiškia, ne, ten Avdijivka, Zachvadilė Avdijivka, va, Putinui naujųjų metų proga, sako, padovanos rusai tokia, va, štai, dovanėlė. Tai, va, nu, gali tai būt, bet tai nereikia suprast, kad... Mes labai kažkaip emociškai priimam karą, emociškai mums daug svarbiau, jeigu sudaužė kažkokią oro uostą ten, ar karinę bazę sudaužė ukrainiečiai, čia yra pergalė, kad išsilaikys tuose grįvėsiuose dar savaitę ar 2 prasmės kažkokios nėra, didelės. Mm. Tai tik teritorija, kuri nefunkcionaliai yra. Aurimai, ar atiduos Avdijivką? Čekit, lyginant su Mariupolius, situacija yra skirtinga, Mariupolis buvo gilioj apsuptyje. Ir ten reikėjo iš tikrųjų iš jo anksčiau išeiti. Kitartus išeiti iš jo buvo sunku, nes gilioja apsupti. Dabar Avdijivka visai kitokia situacija. Ten galima ir spardyti, turint omeny tą gamyklą baisę, kas yra tvirtovė.
Ir taip ir ne. Okay. Iš tiesų, rusai daro tą patį, ką darė anksčiau. Tai jie bando ir jiems greičiausiai vis dėlto pavyksta padaryti. Jie bando ją apsupti. Ir iš esmės, gali tai būti, kad jie tai ir padarys. Mm. Tai jeigu jie tą padarys, jo tikėtina, kad kitos tokios gynėjų, kaip buvo Azovstalyje pasišventusių brigados ar brigados kovinės grupės, nebus. Na tai tiesiog arba jie ukrainiečiai turės anksčiau pasitraukti, arba juos užrakinus, tai tikrai gali būti jiems ukrainiečiai bus tiesiog paimti nelaisvę. Taip būt paimtam nelaisvę Driskių nėra labai linksmas dalykas. Mm-hmm. Ar tai pavyks? Aš nesu tas žmogus, kuris turi kamuolį, reiškia, ten, kur krištolinį rutulį, kur pasižiūri. Reikia sakyti krištolinį, kaip krištolą. Ja, tai visko gali būti. Iš tiesų, mano supratimu, ten daugiau yra, ten tas toks dalinai yra ir mitas dėl tos, tos gamyklos kokso, bet na, gal tegulis ir būna. Mhm. Ten truputį kitas reikalas yra, dėl ko ten rusai taip veržiasi, mano supratimu. Ir jeigu mes pažiūrėsime, kur, tiesiog simkit žemėlapį, pasižiūrėkit tą prasme reljefą. Tada bus aiškiau, kodėl ten rusai veržiasi. Nes Doneckas, Donecko prieigos. Ja, tai nori įsikiorinti savo... Ok. Bet ukrainiečiams pult Donecką, tai turbūt būtų mažiausiai tikslingas dalykas. Geriau per Krymą. Dabar. Bet visi galvoja, kaip čia ką daryti, kaip čia išlaisvinti. Ir kitas dalykas yra šiokia tokia aukštuma, bet kitas dalykas čia, ku gero, iš to nevykėlio girtuoklio, reiškia, 77 metų dainos aukštuma, aš kalbu apie Visockį. Visockį. Jo, kur 8 kartus ten ar 7 lipo, reiškia, visi kaip ant bufeto stalo, aha, tai lygiai tą patį dabar daro, reiškia, abi pusės. Ir iš esmės, kai tu turi daug pajėgų koncentruotų į vieną vietą, tai ukrainiečiai daužo rusus, daužo Driskius. Ir jie tiesiog, kol ten yra šimtai lavonų, tol yra, karas yra toks labai grubiai pasakysiu. Tai yra tiesiog, daugelis galvoja, kad čia, vat, nežinau, išmintis kažkokia labai ypatinga, menas arba drąsa. Viskas taip, bet pagrindinis dalykas, pusė dalykų yra matematika. Ir tu skaičiuoji, kiek tai yra efektyvų. Ir jeigu efektyvų daužyti Driskius tenais, tai yra daužai, ką tu turi. Kitas dalykas, jeigu ten tu daug sukupiai pajėgų, iš ukrainiečių pusės, na tu negali jų staigiai visų atitraukti. Tiesiog, tai pagalvokit, kas bus, jeigu pradės, tai Bagramo oro bazės palikimas, kaip paliko taip patys Driskiai. Tai 8000 liko lavonų. Tu, kai sumažėjo kontingentas iki tam tikros skaičiaus. Čia kurie metai? Ne. 89. 89. Kai nes kol kontingentas yra didelis, tol jis gali gintis. Bet kai jis smarkiai sumažėjo palyginus su palančiaisiais. Ir tampa pagunda į damuštą. Mm. Aš dažnai bandau advokatauti šitam požiūriui. Aš turiu minį, kad yra nusistovėjęs sentimentas, kad Rusija yra didžiulė. Ir tas sentimentas yra paremtas dėl to, kad sovietmečių Rusija buvo imperija iš beveik 300 milijonų. Varšuvos paktas, stiprios be kitako ir Lenkijos, ir Rytų Vokietijos, ir Slovakijos, Čekoslovakijos kariuomenės. Šiandien viso to nėra. Rusija yra 141 dabar milijonas. Jos buvę sąjungininkai, dabar jos antagonistai. Kitaip sakant, ar Rusija tikrai tokia yra bedugnė? Ar ten tikrai taip jau niekur nesibaigs, nes kažkada viskas baigėsi? Žiūrinti dabartinę geopolitinę situaciją, į susitikimą Baideno ir Jinpingo, galim daryti išvadą, kad Rusija yra užribis, politinis ir ekonominis užribis. Apie Rusiją nebuvo praktiškai kalbama visai, kaip apie žaidėją. Tai Rusija, reiškia, yra iškritusi žaidimo. Kalba du didieji lošėjai. Ir karas yra greičiausiai... Jau būtume apie parašus. Okay. Jo, apie parašus, klaka, užribis, tai yra žaidėjas Pekino pusė, išleisęs į aikštelę dabar, reiškia, ir Kinija žiūri, ką su ją daryti. Reiškia, bandė prispausti vakarus šiek tiek, pagazdinti, išnaudoti resursus, tą pačią Rusiją išsekinti, kad galėtų paimti resursus jos. Ir dabar žiūri, ką toliau su ta Rusija daryti. Tai ta Rusija... priklausoma ekonomiškai, energetiškai nuo Kinijos, kur parduoda resursus, kariškai turbūt priklausoma irgi nuo Kinijos, nes iš Šiaurės Korėjos perka ginkluotę, Iranas kažkiek tai yra remėjęs,
Tai įsivaizduokime, Rusija netenka šitų savo blogio šies remėjų Šiaurės Korejos, Irano. Jeigu netenka. Jeigu netenka, o greičiausiai, kad panašu, kad į tą pusę viskas patrūkti ir krypsta, nes Kinija greičiausiai dabar jau nemažiau kišis į Amerikos. Panašu į tai, pagal tai, kaip veikia Amerika atrišo, nu, pagal retoriką jungtinių galima laikyti, atsiprašau, bet čia galima laikyti, kad yra nemažas, netgi strateginis laimėjimas to, kad jie dabar pasikalbėjo, nepaisant to, kad Bidenas pasakė, kad jis diktatorius. Gal tai, kad Elonas Muskui lankstės ir kvietė amerikiečius investuoti, kad mūsų ekonomika pripažino, kad žlunga, kad mes negali, kad amerikiečiai mums visada padėjo. Tas taip. Ir su japonais kariaut padėjo ir visada padėjo ir Bideną pažįstė. Ar jie prisiminė net tuos laikus? Prisiminėjo, tai akis jam pasakė, reiškia. Ir kaip mes buvom pažįstami, kai mes nebuvom prezidentai, ir kaip buvo gerai tada, ir kaip prasidėjo mūsų draugystė, ir kaip šalis ekonomika. Reiškia, tai yra toks įtupstas Amerikai, Vašingtonui. O kiek tokie kaip Šekori ir Iranas klauso Kinijos, jeigu Kinija ten kažkur už darų durų trepti likoja, turbūt klauso. Tai šie Korėje tikrai klauso. Šie Korėje tikrai. Gal nuo arabų pasaulio priklausomas yra kažkiek tai ten, bet tiesiogiai turbūt irgi čia eina saitas blogiošis per Rusiją. Hamas Iranas į Maskvą gilakstė prieš Gazos šitą karą. Tai čia viskas... Ir Gazos karo metu. Ir Gazos karo metu, jo. Tai tiek, kad Iranas ne arabai, jie persi. Jo, bet tu pasine taip... Pratė taip. Iranas 80 milijonų, daug gana žmonių. Iš principo Iranas juk ir, bet kad su, paimkime mūsų mažą gaublį ir pasižiūrėjim. Tai ką norėjo padaryti Rusija su Iranu, tai sukelt, nu, turbūt aišku ką, sukelt islamo šventą džihadą, iš islamo karą. Ir islamas, islamo arba religinis karas, tai ko visada siekia Iranas, tai būtų tragedija. Iš tiesų tai būtų tragedija. Ir man regisi, kad tiek komunistų partijos ir begemotas Kinijoje, tiek apskritai Kinijos ten tie visi komunistų partijos šulai, jie suprato, kas laukia. Nes kai tu vertini situaciją Kinija versus JAV, tai yra vienas dalykas. Bet kai tu žiūri, kad yra blogio šis, kur reiškia išprotėja, bėgioja su atominim bombom, čia tada jau yra ir dar pasijungia plus žmonės, kurie yra kitaip išprotėja fanatikai ir teroristai, ir tada na, tai Kinijai to nereikia. Kinijai yra užsiprėžusi tikslai. Nori ekonomiškai būti pirmi. Tai išėina, kad... 50 metais jie nori būti pirmi pasaulyje. Jiem nereikia karo, jiem reikia augimo ekonomijos. Labai optimistiškai, aišku, aš sutinku su to, kad čia, nu, kaip ten bebūtų, reiškia, Kinija vis dėlto konfucianistiškai žiūri, kad nu, geriau prekiaukim. Ne? Nu, čia tikrai nėra to optimizmo, kurį mes galėjom vat, Kinija, kad laisvė ten, da. Jokių būdų. Vertybės ten labai aiškus. Ta prasme, netgi tai jos yra įvardintas, reiškia, yra dvi vertybės, pirmas stipriausia valstybė pasaulyje, du KM9, jeigu visai tiksliai, nes tai bus, kas ten, 50 ar 100 metų, nebe 100 metų po, kai atėjo, reiškia, į valdžią ten tie visi išprotėjo, kurie atėjo su pjautovais ir kūnės. Užkabino. Jo, ar užkabino vėliavas tas visas. Ja. Ir dovana, vadinasi, visai Kinijos liaudžiai ir komunistų partijai, kad štai mes esame numeris vienas. Antra, ko irgi neslėpia, tai Taivano gražinimas į Kiniją. Bet, kaip mes kažkada su Mindaugu rašėm, na, viskas taip, Taivanas labai svarbu, bet netgi Kinijos komunistų partijoje, na, jiems užtenka šiek tiek smegenų, reiškia, pasižiūrėjus, kad ar verta aukoti viską, vardant to mažiko. Dabar Taivaną atidėjo, dabar turbūt Amerika irgi nebenaudos tos salos, mes tą klausimą taip, bet iš šono. Bet optimizmo šiandien matyčiau, nes Kinija... Viskas yra tvarkoj, optimizas ta prasme, kad ten nebus to tokio tiesioginio žudikiško galbūt karo, nesiekia to, bet kitas karas yra... Proksis tiek darys. Ne? Tai ir proksiai, ir pagaliau ekonominis karas, energetinis karas. Mes dar nepaminėjom labai svarbios temos, ko beje žaviuosi, man rodo, šiandieną mūsų užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis paminėjo tai... Šiandien turiu Delfį pirmadienį. Kas yra labai svarbu, turbūt aš permečiau, bet ten man užkliuvo, kad labai blaivi yra situacija iš tikrųjų įvertinta. Ir ką visi pamiršta, bet ką mes kalbam, po truputį bandom savo agentūros skaitytojams pranešti, kad dirbtinis intelektas. Neveltui čia Britanija, Prancūzija ir kitos šalis bando tartis dėl to, kokie pavojai slypi. Nes Kinija, tai dirbtinis intelektas, tai čia yra tai, ką mes matom paviršiui, bet kas yra už to? Tai yra čipai, šmypai ir visi kiti dalykai. Reiškia, tai, Judgment Day. Antras, tai, reiškia, terminatorius. Bet kitaip sakant, tai yra na, tai ir robotizacija, be abejo, ir visi kita, bet gamyba ta pati, ta prasme. Silicio tie visi slėniai. Tai Amerika jau tą suvokė. Amerika jau investuoja, viską perkelia pas save gamybą ir investuoja berods 25 milijardus dolerių, būtent statydama pas save gamyklas. Tuo tarp Europos Sąjunga vis dar žiauriai atsilieka. Nes berods mūsų buvęs premjeras Andrius Kubilius sakė, kad taip, Europos Sąjunga čia žiūri, kaip čia paskatinti Europoje tą lustų gamybą ir investuos
milijoną ar ten 10 milijonų eurų. Ta prasme, alio. Tai čia ne Kubilius kaltas, bet Europos Sąjunga, kurie žiūri, kad Kubilius visada kaltas, bet šiuo atveju ne. Jo. Tai, nu, tursme, tai čia truputį tokie įdomus dalykai. Ir mes matome tą pačią Vokietiją. Vokietija lygiai taip pat mato šitą dalyką. Ir dabar Vokietijos yra verslas ir mokslininkai, jie sako, pas mūsų Vokietijoje reikia taip pat kurti lustų gamyklas ir ten taip pat galvoja apie labai rimtus pinigus. Gaila, kad jie negalvoja apie tokius pačius rimtus pinigus Ukrainai paremti. Mes kalbame apie milijardus eurų. Tai, bet tai tą suvokia. Tai vat, jeigu mes tą sudėsime viską, tai nereikia to, nereikia eiti su šoitų vėliu ir šaudyti. Kinams turiu galvoje, jeigu jie turi ekonomiką, jeigu jie turi lūsus, jeigu jie turi dirbti intelektą, jeigu jie toliau išlieka didžiausia pasaulio gamykla, tai jie ir turi tai. Jie turi paprastam galbūt žmogui plika akimi taikų užkariavimo būdą, bet na, kalėjime būdamas tu gal ir taikiai esi. Bet tu įsikalėjimė ir tave valdo. Mm. Reikia Europoje uždrausti visas nacionalines kalbas ir įvesti mandarinų kalbą kaip vieną. Ir tada nebus to baisaus Babelio. Juk čia dėl Babelio faktoriaus viskas. Žinoma. Per lėtai ir tu nieko negali padaryti. Kaip? Arba anglų kalbą visų. Vokiečiai, bet vėlgi, tie patys vokiečiai, kaip man be liežuvis apsiverčia tą sakinį, nes aš vokiečių labai nemėgstu, aš juokauju. Bet Vokietija antrą kalbą įveda anglų. Įveda rimtai? Planuoja oficialiai jie paskirti. Sunku patikėti rimtai? Jo, nes trūksta darbo jėgos baisiai. Ok. 800 tūkstančių vietų. Sunku patikėti, bet Taivane trūksta darbo jėgos. Žiūrėkit, bet aš, jeigu, pavyzdžiui, ateis laikai, kai Lietuvoje kas nors bandysi vesti anglų kalbą kaip antrą valstybę, aš pasikarsiu, žinokit. Aš pirmiausia pakarsiu tą žmogų. Aš tai rusų kalbą uždraukčiau Rusijoje kokiems. Visus rašytojus. Tai, žinai, čia aš mano patronai jau turbūt užknysa, bet aš vis laik pakartoju tą patį. Nes aš manau, kad tai teisingai yra, kad rusų kalboje yra visos problemos. Rusų kultūra yra jų pačių problema. Kalba pirmiausia, rusų kalboje nėra present, past, future perfect, nėra continuous ir nėra frekventatyvo, kurį mes žinom, kaip būtų įdažninė. Tai kalba, kuri to neturi, ar tai yra normalu? Ne, ponai, normalu. Link kalbos, aš tai labai trumpą vieną intervą pasakysiu. Iš tiesų yra ir mūsų aktyviose mokymuose, aš kartais tą bandau paaiškinti tai auditorijai, kuri daugiau domisi. Kalba yra absoliučiai susijusi su mūsų mąstymu. Ir yra tyrimai padaryti labai aiškiai, kad kol žmogus, kai jis įmokosi svetimą kalbą, kol jis neperima tos kultūros, tos, tom, nežinau, valstybės mąstymo, tol jis kalbos nemoka. Kai jis perima mąstymą, kai jis pradeda mąstyti tą kalbą, tai tada jis gerai kalba. Bet ką tai reiškia? Jeigu tu pradedi mąstyti kaip rusas... Tai viso gerai. Anksčiau ir vėliau išprotėjai. Ir tik tai labai stiprus protai, tokie kaip mes su jumis, neišprotėjo nuo rusų kalbos. Nu, taip, aišku, galėjom Šuriko nuotykį ir visą kitą, kuo mus maitino. Jūs neperžengė tos ribos, kur mastai rusiškai. Aš šiaip irgi neperžengiau, nors mano mama yra rusakalbė ukrainietė ir visą gyvenimą. Nuo mažiuko aš turiu dvi gimtasias kalbas. Bet darželės lietuviškas, mokykla lietuviškas. Tai pakalbėkim, vėlgi nemalonė tema. Panašu, kad rusai, kad Putinas mato, kad okay, čia sekinimo karas, norit sekinimo karo, jūs įgausit. Pasileido jie savo tą VPK, vieną pramyšlinę kompleksą, norim, mes to nenorim. Sankcijos tai baisiai neveikia, aš čia cituoju pesimistinę poziciją. Ją reikia irgi turėti omeny. Jiems nereikia šaukimo, jie pakankamai turi norinčių eiti į frontą. Ir tų norinčių yra labai motivuotų, kurie ten už reiškia, saškų ir ten stipaškų glotkų purvų, nes jie žuvo. O jie draugai buvo, aš turime, dabartiniai, kurie eina. Tai kaip išsklaidyti šitą blogą dalyką? Kaip, ar yra kas nors optimistiškesnio, kas tą atsvertų? Čia ne pesimizmas, čia yra realizmas. Tai taip. Čia jokio pesimizmo ne. Sutinku, aš neteisingai pavartojau teisingai. Čia mes su Mindaugu, kai prasidėjo veiksmai, plataus masto pradėjo bombarduoti Kijevą, iš tiesų, kas atrodė visiškai beprotybė, jau tada sakėm, kad tai yra tolesnis bus žingsnis, visas Rusijos pervedimas kaip valstybės, nes čia labai Mindaugas teisingai pasakė. Žmonės galvoja, kad labai, nes Rusai tokie kūrė mitą. Umom Rusijų nepanėti. Fuck you.
Nesąmonė. Mes puikiai. Čia netgi iš vis, tu turi būti analfabetas, kad nesupras, kad dar Rusija. Daug, daug kartų minėjau šitą, kad Čerčilis klydo, sakydamas, kad Rusija yra mislė įvyniota į pastatą, užrakinta. Mums teko pamatyti raketas, mes pasakėm iš karto, tuoj bus visa Rusija pervesta į karo stovį ir visa pramonė dirbs karui. Kitas žingsnis bus pervesta visa taip vadinama jų kultūra su visais Lermontovais ir vaikai bus mokomi kaip reiškia. Tai kad jau tai dabar vyksta. Tai apie tai, bet mes sakėjom prieš metus. A, taip, tai čia tai laiko klausimas ir tas vyksta. Tai ir nenusiskyti, oi, kad čia sunku nuspėti, čia labai lengva nuspėti, viskas, jie iš anksto tą pasako, ką jie darys. Aš noriu dar liūdnesnį žinutę pasakyti, realistinę žinutę, kad daugelis įsivaizduoja, ką sako Rusų pozicija, kad yra blogas tik tai Putinas, ar ten Putinas dar Gerasimovas, ar Šoigu ten, ar kažkas ten, keli dar ten, bet kurie bijo Putino ir taip blogai daro, vat, raketas leidžia Ukrainą žudo žmonės, bet jeigu jau nebūtų, tai visi iš karto sakytų, atsiprašau, pultų ant kelių, nieko našaus. Mes turim milijonus, turbūt 10 milijonų, kurie džiaugiasi, kurie yra laimingi, kurie švenčia, kurie nekenčia taip, mūsų, kurie nori žudyti. Mes turim statistiką, kaip, jo, daugiau 2/3 palaiko, ten 3/4. Tai absoliučiai, dabar kai mūsų politikai, kurie sako, kad mes čia įsileiskim, čia mūsų yra draugai, čia gelbėkim juos, čia yra priglauskim, tai tu įsileidi tą patį imperinį gaivalą, taip. Čia lygiai tas pats. Ir nedarykim klaidos, vertindami Rusų poziciją, kuri, tarkim, egzilį ten kažkur prieš Putiną kalba, bet iš esmės jų žinutės yra tos pačios, kaip dabar formuojamos Kremliaus. Imperija negali subirėti, Putinas blogas, pakeiskim kitu, o iš esmės paliekam struktūras ir tą pačią sistemą. Tai yra lygiai tas pats. Anksčiau ir vėliau užprogramuota tas pats, ką imperija daro jau daugybę metų. Planavau apie tai truputį vėliau, bet kadangi pakrypau tai dabar, tai... Pradėjom apie Rusiją kažkaip. Tai tada aš jums pasakysiu, jūs mane sukirskite, jeigu aš nusišneku, aš manau, kad Baltarusiai, kuriuos mes čia įsileidžiam, nėra jie jokie jie ne Baltarusiai, yra tie patys Rusai, tik dar blogiau, nes jie dar turi plus dar ir litvinizmo. Maža to, kad jie savokai, jie dar ir litvinistai. Ką jūs tai? 60 tūkstančių Baltarusių čia. Čia daugiau truputį, taip. Dabar jau daugiau. 62, kiek aš atsidinu, paskutiniai skaičiai iš migracijos. Vilniuje yra tik 40. Taip. Tai iš tiesų daugelis jų yra, daugelis gal jų ir apskritai yra politiški, ta prasme. Indiferentiški, taip. Jie visiškai yra. Daugelis, taip, prasme. Taip, bet kita dalis be abejo, kad taip, tai aš čia nieko nuostabaus ir nepasakysiu, bet senokai jau tas buvo, dalyvavau ne Minske, berods Krokų ir tai Varšuvoj, pristatinėjo doktorantas darbą, savo disertacijos, kažkaip vadinasi Baltarusijos etnosas ar Baltarusių, kažkas tokio, aš dabar tiksliai neatsiminsiu, Lenkas. Jo tyrimo esmė buvo ta, kad jisai paklausė, tuomet čia buvo prieš Krymo okupaciją, jisai klausė, ar jūs save laikote, ar jūs kalbate rusų kalba ar baltarusų ir ar laikote save baltarusų ar rusų. Tai 93% berods atsakė, kad kalba rusų kalba. Skaičiai kažkas, kad jie yra rusai, buvo 60 kažkas tai tokio. Tai yra žmonės, kuriuos, ten su visais moksliniais dalykais, čia nepasakosiu, bet atitinkama imtis. Tai yra, ir jis sako, tai kaip ir labai sunku tada apibrėžti, kas yra tas gudų etnosas arba baltarusiškumas, nes jeigu tu sakai, kad tavo kalba yra rusų, ir 2/3 tautos sako, kad mes esam, mes vadinamės Baltarusija, bet esam rusai, Aš atsiprašau, Aurimai, aš dėl 2/3 aš sutinku, kad tai yra tragiška, bet dėl kalbos, tai man iš karto ateina pavyzdžiai, mes kalbėjom lenkiškai, buvom lietuviai, airiai, skotai kalba angliškai. Nu, čia negalim tą, reiškia, nepastebėti to. Viskas teisingai, bet aš grįžtu ir to, ką mes jau šnekėjom algi. Ja. Kokia kalba tu mastai, tai tas tu iš principų rezi. Tai jeigu tu manai, kad jeigu skotas masto... superbly engineered, tai jis yra anglas, bet jeigu jis masto skotiškai superbly engineered, tai viskas ok tada su juo. Antanas Smetona, prezidentas mūsų. Smetona jau pavardė buvo, atsiprašau, bet taip. Aš šitoj studijoje neleidžiu šitų kalbą jobizmų įžeidinėti žmogaus pavardę ir atmintį. Atsiprašau, Mindaugų, tęsiu. Tai Amerikoje prieš smeritį mąstė šitaip sekančiai, kad reiškia, kad kaip mes padarėm kokią klaidą, kad tik tai lietuviškai kalbančius, kiek ką privertėm, tuos laikėm lietuviais. Bet jeigu gudijai būtume dar atsiriekę, dar juos kažkaip nesusipykę, dar galima buvo atsiriekti didesnę dalį ir gudijos. Tai istoriškai taip tie su Baltarusija, su Rusija, tie mūsų LDK, tie palikomis, kurios turbūt ir čia, kur Vilniuje yra, jie tokie, nėra kaip rusai tokie. Ne tie opozicionieriai rusus yra radikalai, o tie Baltarusiai, jie tokie, nu,
tokie, vat, kur pat ir kurvėjas papūs. Tai jos galima su jais kalbėti. Su kuriais. Tik tai aš noriu pasakyti, kad labai atsargiai reikia, nes turėkime meni, kad KGB Baltarusijoje yra žymiai stipresnė, ten visi yra, ten dirba KGBistai ir turbūt neveltui tavo pozicija, kurią mes čia įsileidom per Sikanovską šitą revoliuciją, tų kokių ten tų lemenių, tai pažiūrėkim, ką kanalai rodo. Jų čia, kur dabar Vilniuje veikiantis, jie nerodo nieko blogo nei prieš Rusiją, nei prieš Lukašenką. Man kyla labai tokių didelių įtarimų, ką čia veikia apskritai, kodėl mes čia laikom. Bet tai siutino, kai Cichanouskaja pasakė, melavo, jinai tikrai melavo, pasakė, litvinizmas, baikit, nėra jokio litvinizmo, nėra tokio dalyko. Jinai melavo, jinai žinojo, kas tai yra. Tuo metu, kai jinai tai sakė, aš nebėjau, kad jinai žinojo, kas tai yra. Aš tavo, tu labai teisus dėl Baltarusijos KGB, aš manau, kad jie dirba labai, reiškia, diligently, priležnai. Man kur kas yra čia baisiau, kai žmonės ir tokie kaip tu, šitoje vietoje aš tave, sorry, sukirsiu. Čia tie, įsivaizduok tą gerą Baltarusį, kuris su tavim, reiškia, čia brauliaujas ir Islandijos gatvėje alų geria. Tu manais, tave žiūrėdamas mintise negalvoja, kad tu čia ačkastai žmūt su motrišnaminė. Bet jau turėjome į Vilnių zabirų. Jie taip masto visi. Taip, aš sakau, kad jie dirba KGB, tai reiškia, jie vykdo užduotį. Ne, aš jeigu teisingai supratau, tu kalbėjai apie tuos, su kuriais galima dylinti, kurie yra normalūs. Kurie? Aš manau, kad... Viena tai yra, aišku. Mes kalbam su jais. Aš sakau tai, kad žlugus Rusijai Putinui, kad Rusija bus sunkiau kalbėti. Jeigu žlugs ten Maskva, tai reiškia, juos galima čia kažkaip dar bandyti prikrapštyti dalį jų čia kažkaip paveikti. Aš manau, kad tai klaida. Aš labai skažu, aš manau, kad absoliučiai nieko ten nebus. Ir kaip senas geras buržuazinis nacionalistas, aš man labai rūpi, kad Vilnius niekada netaptų tokiu, kokiu jis buvo tada, kai Vilniuje tik tai 2 procentai kalbėjo lietuviškai. Šaudykit mane, bet aš va toks esu. Ir aš nenoriu Vilniaus įslavinimo vėl. Supranti, ką aš turiu. Ne, tai reikia būdus įsulietuvinti tos buvusius. Čia dabar mes pasakysime labai nacionalistinį dalyką. Ir aš kaip žmogus, kuris esu ūkininkas, politikas, tai iš karto... Aš ūkininkas patarėjas, taip. Šitą prašau iš karto, reiškia, labai iškirpti ir niekas atgirdėkit. Bet Lietuva, kai tik tai gavo nepriklausomybę, tai visą laiką darė klaidą strateginį. Mes visą laiką nenorėjom nieko spręsti su Baltarusija. O iš tikrųjų, taip, buvo tie menki bandymai. Mes ir dabar turim tą menką bandymą turėti Baltarusijos Gudišką universitetą pas mus Lietuvoje. Gyvatės ant krūtinės šiandien. Bet jūs nueikite, pasižiūrėkite, kas tenais vyksta. Tai iš tiesų reikėtų ką daryti. Tai strategiškai žiūrint, reikėtų tuos žmonės, tuos, na... Turim sutikti, nu, buvo didžioji kunigaikštystė, buvo mūsų karalystė, imperija, buvo tokia. Ir ten buvo įvairių žmonės ir įvairiai gyveno. Taip. Bet mes negalime, jau tada mes padarėm klaidą, kad mes turėjom demokratiją antri pasaulyje po Jungtinių Amerikos valstybių. Mūsų valstybė atvera žlugo dėl to, kad mes buvome labai laisvi. Mes buvom ahead of our time. Gerai. O dabar mes galvojame, kad lygiai taip pat kažkaip tai viskas savaime susidėlios. Nu, nesusidėlioja viskas savaime, reikia mokyti. Tai šiuo atveju yra būtina intervencija. Ir jeigu tu paimi gudą ir tu jį mokai nuo mažų dienų lietuviškai kalbėti ir jisai perima lietuvišką mąstymą, tai jis tampa lietuviu. Tai šitas kelias turėtų būti, man atrodo, mūsų valstybės kelias. Ir mes, aš nesakau, kad mums reikia paimti Baltarusiją užkariauti. Aš ne apie tai kalbu. Aš kalbu, kad jeigu jau mes čia atsivežėm, nes dabar šitie žmonės atvažiuoja ir jie nekalba lietuviškai, jie niekur nesimoko. Aš rabotuju į IT ofisėje, jie ničivo nežinau, tam jie ne litvin, ne baltarusas, niekas. Tai labai blogai, jeigu mes galvojame, kad tie žmonės taip gali čia būti. Nes jie susibūrė, tas pats beje, tai yra tas pats vienas prie vienas su rusais. Jie susibūrė į savo konglomeratą kažkokį tai. Į getus. Ja. Kultūrinius getus, taip. Ir jie ten tarpsta. Paskui jie eina prisigeria vodkės, tada eina muštis, daužytis, dar kažko tai, ir jie demonstruoja savo taip vienamą kultūrą. Nu taip negalima. Net Romos imperijoje, kai jie paimdavo barbarus, žinot kas buvo. Dominavas tai tikrai žino. Išskaidydavo po tolimiausias provincijos kampus, pristatydavo prie jų prefektus ir mokydavo tuos barbarus kalbėti ir valgyti. Nu, tai, taip, kaip reikia valgyti. Tai ir laikais taip ir buvo, taigi barbarai visi buvo. Tai čia tas pats, tu turi tą daryti. Mes turim imperializmą tą palaikyti lietuviškai. Nes kitaip tu sugriausi. Čia aš kalbu apie savo valstybę, apie Lietuvą, mes turim ginti. Aš nesu, kad mums reikia dabar važiuoti į Minską ir Minskį tenais. Reiškia... Tai du keliai yra kultūrinis, su lietuvinti, reiškia, tos slavus, kuriuos įmanoma, jeigu jiems ten yra blogai. Laidą remia Meistro namai.